Klausyk, aš dar tik tai vieną dalyką noriu pasakyti, ne visai apie krepšinį, tiksliau beveik visai ne apie krepšinį, bet balandžio 1 vyko šitos rungtynės ir mums grįžinėjant iš Panevežio kolegos įsijungiau mašinoj didžiausią košmarą, kokį aš mačiau per nežinau kiek metų. Tas košmaras vadinosi auksiniai svogūnai. Tai buvo, nu aš nenoriu keiktis, aš nemėgstu keiktis, bet tai buvo didžiausias toks vėmalo fontanas, kokį aš esu matęs gyvenime, tai buvo tiesiog toks košmaras, tai buvo taip nesuvokiamai blogai, tai buvo, kur visi tie bairiai tokie, kur bent vienas, kad būtų nu 3 iš 10, kur toks, nu taip, nu beveik šypteliai, visi buvo tiesiog 0 iš 10, visas tas stilius, tokia, nežinau, kažkokia sovietinio narkomano klejonė, toks, nežinau, kažkokia myžanti Pugačiova, tokia išdidinta, nu tai buvo taip blogai, tai buvo taip siaubinga, šitą ligonį gražulį atsitėm dar su vaiku, dar jos ten ant scenos, nu ten buvo, ir ten buvo Mantas Kalnietis, buvo pakviestas kažkodėl, jis ėjo ant scenos ir jis ėjo tokiu pakraupusiu veidu, sakė, aš nesuprantu, kodėl aš sutikau čia atvažiuot. Jį ten pristatė kaip buvusi ilgametį Lietuvos komandos kapitoną. Komandos. Tai, nu, kur ta prasme, tai buvo, tai vat, Mantui Kalniečiui nuo širdį žmogišką tą empatiją turi nukeliaut, kad, nu tai buvo... Wow, tiesiog wow, ir tuo pačiu visiems tiem, kurie ten dalyvavo, gerai, aš suprantu, ten tuos visokius ten žvagulius, gabalius, dar kažką, kur ten yra Valinsko hebra, bet nežinau, Justui Jankevičiui, Šarui Banevičiui, aš nežinau, kaip jie turėjo jaustis po to, kokį jie turi košmarą, kokią gėdą neapsakomą išgyvent, nu tai buvo blogiausia Lietuvos televizijos akimirka Lietuvos televizijos istorijoje, ta prasme, visos 24 valandos, visi, nežinau, farai, visi niekas neprilyksta nei iš tolo tam, sakau, košmarui, kas galėjo pagalvot, kad tai yra galima ir normalu ir kad čia yra gerai. Čiapas man parašė, sakė, dar vis kertu cepelinus įsijungti, va, tris, ar nežinau šiaip per kur buvo. Rokai, dabar sudeginai tiltus į TV3 grupę, niekada tavęs nebepakvies pakomentuot, bet buvo, įsivaizduoji, tai ką, jie orientuojasi į žmonės, į jų lygį mentalitetą. Bet čia nėra nevelnio. Pala, buvo didžiausias žiūrimumas, nežinau, per kiek metų tenai. Mačiau, Tapinas rašė. Aš žiūrėjau viską. Visus auksinius saugų. Kaip čiapai? Kad įvertinčiau, kad tau užteko 3 minučių, kad tu įvertintų. Klausyk, keli gabalai man buvo jokingi, iš tikrųjų jokingi, keli, bet Rokai keli, iš tikrųjų pritariu tas gražulio, ta mergaitė, nežinau, kaip ten turėjo jausti, arba sodaitis ten atvarės, ten, žinai, ne. Taip, nu... Tai yra ligoniai, tai yra tiesiog ligoniai. Ir šitas visas, kad oi, tai čia taikosi į žmonių skonį, fuck that. Jūs, ta prasme, jūs formuojat žmonių skonį. Jo. Ir jeigu jūs esat va čia auksinis protas, blemba, ir žinai, intelektualus, ir čia o kokia ironija, čia ne ironija, čia yra net nepadlaižiavimas, čia yra keliaklupščiavimas prieš kažkokį dyvų lygio, nežinau, toks humoro trupė Ambrozija, 4 ryto kalam antifrizą už kažkokio klono su apsimyžusiu chronium ir galvojam bajerius, ir jie net taip blogai nesugalvotų tokiom aplinkybėm. Nu, tai buvo tiesiog, kur noris išsiplauti akis verdančių vandenių, pažiūrėjai, nu, tai Jėzau, Kristau karaliau, ir tai buvo antra Velykų diena. Bet čia matai, čia biškiai irgi realiai iš tikrųjų, čia tokios šiaip atsakomybės, platesnės atsakomybės neturėjimas, nepajautimas, ir tiesiog, ta prasme, ėjimas pagal tai, kas galbūt generuos ten pinigus, žinai, didžiausius ar dar, nes, pavyzdžiui, man, aš Svogūnų tai nemačiau ir tikrai neplanavau žiūrėti, bet mane, pavyzdžiui, vat per paskutinį, sakykim, pusę metų, kas žiauriai nervina, panašiai vat kaip tave, tai pavyzdžiui, kad net tokia jautria tema, kaip, pavyzdžiui, karas, portalai nesugeba išeiti iš už klikų ar klikbeito, vadinkim, rėmų ribų, nežinau, kaip gražiau švaresnė lietuvių kalba išsireikšti, bet kaip sakant, nesugeba, nežinau, pastatyti bendros gerovės ar kas yra vertybiškai teisinga virš tiesiog paspaudimų skaičiaus ir vis dar, pavyzdžiui, atsivertus portalus yra visokie nesąmoningi šūt straipsniai, kur ten kokia antraštė, ar būsime užpulti popiet? Ir tada atsidarai ir ten kažkoks Lenkijos
buvęs leitenantas pasako savo kažkoje nuomonę, kur nu, irgi nėra absoliučiai jokios atsakomybės. Kokią tu nuotaiką formuoji, kokią tu informaciją suteiki, tai, nu, žinai, vat, ta prasme, man tai vat lygiai grečiai stovi, kur nu, absoliučiai nu, tas, jokios atsakomybės, jokios moralės, jokios savigarbos galų gale. Nu, tai yra vat, būtent savigarbos ir orumo absoliutus nulis. Tai buvo tas, kas irgi tiesiog nusiutino. Jeigu tu, nežinau, leistum kažkokį pornografinį filmą su oškom tuo pačiu metu per tą kanalą, tai skirtumas būtų tas, kad tenai bent būtų nors lašas orumo. Ir tenai gal dar netyčia kažkas juokingo nutiktų. Bet, nu, sakau, abiejose būtų gražu. Įbytų ten.